Sveiki, mano vardas Simona, esu Mo muziejaus edukatorė ir šiandien kviečiu trumpai pakalbėti apie architektūrą. Architektūra – meno ir mokslo šaka ir dvinis žmogaus aplinkos formavimas. Bėgant šimtmečiams keitėsi ir architektūriniai stiliai. Tad šiandien galime matyti pastatų įvairovę, besiskiriančią savo dydžiu, formą, konstrukcinėmis galimybėmis. Pagalvokime, kokio tipo architektūra mus supa labiausiai šiandien. Turbūt lengvai atskirsite šiuolaikinės architektūros pavyzdį nuo senosios architektūros. O ir pats Mo muziejus nebūtų galėjęs atsirasti anksčiau nei 7-ajame dešimtmetyje. Kodėl? Nes pastate nėra atramų. Padarykime trumpą eksperimentą, kad žinotume, ką reiškia muziejui neturėti atramų. Pakvieskite vieną šeimos narį, atsistokite vienas priešais kitą ir susikibkite rankomis, nekeisdami kojų padėties. Tada lietai atsiloškite ir pradedate justi, kaip pasiskirsto įtampa. Taigi vienas kito dėka ir padedami vienas kitam, galite ramiai atsilošti ir išlaikyti lygsvarą. Panašiai veikia ir Mo muziejaus pastatas. Viena muziejaus dalis padeda kitai, paskirstydama įtampas ir svorį. Na, kokios dar paskirties pastatų žinote? Ką tik minėjome muziejų, dar būna bankai, teatrai, bibliotekos, knygynai, ofisai, įvairiausi gyvenamieji namai. Ką tai reiškia? Kad architekto darbas ir profesija yra sunki ir be galo įdomi. Jie nuolat turi galvoti apie besikeičiantį miesto ritmą, apie miestiečių įpročius ir poreikius. Dar jie turi galvoti ne tik apie pastato paskirtį, tačiau jo formą, spalvą, tekstūrą, šviesą, kaip ta šviesa kris viduje ir kokios jos reikia, bei gamtinę aplinką, kurioje planuojamas pastatas. Taigi suvokiame, kad mus supa didelė įvairovė. Dabar užsimerkime ir užsimerkus lekia jų matytų pastatų vaizdiniai. Kokie jie? Kokie pastatai supa jūsų namus? Galbūt atsiminėte architektūrinį ansamblį, kuris jums kelia džiaugsmą, o galbūt pastatė, kuris sukelia pasibjaurėjimą, arba iš pirmo žvilgsnio atrodo visiškai nuobodus. Tačiau giliau pasidomėjus, atsiskleidžia savo įmantriomis savybėmis. Dabar ekrane matote Mo muziejaus architekto Danielio Libeskindo eskizą. Šis pavyzdys mums parodo, kaip laisvai ir kaip kūrybingai galime perkelti savo idėją ant popieriaus arba tiesiog ją įgyvendinti. Dar šis architektas yra pasakęs, kad jo nuomone modernus menas nėra kažkoks konkretus stilius, tai gyvenimo būdas ir kūrybingas mąstymas. Tai vartai į pasaulį, taip jis įsivaizdavo šį pastatą. Dabar kviečiu keliauti pasivaikščioti virtualiai ar ne ir atkreipti dėmesį į jūsų supančią architektūrą. Galbūt jis sužavės arba atskleis kažką naujo. Tai reikia įdėmiau pažiūrėti.